Kauno technologijos universiteto auloje iškilmingo senato posėdžio metu mūsų universiteto daktaro vardas buvo suteiktas chemijos srities mokslininkui, buvusiam Danijos technikos universiteto rektoriui Hansui Pėteriui Jensenui. Jis labai gerai žino tas europinės pagrindinės nuostatas, europinius pagrindinius standartus. Ir visada gali pasitikrinti su juo, jeigu kokį naują dalyką darai, iškart paklausi, kaip atitinka, neatitinka. Ir jie buvo vieni iš tokių inovatorių Kopenhagos technikos universitetas ir visada galėjai tokį kaip testą su jais daryti. Kauno technologijos universitetas ir Danijos technikos universitetas bendradarbiauja jau nuo 1991 metų. Ši sutartis tapo pagrindu įkurti aplinkos inžinerijos institutą. Tuoj pat po nepriklausomybės mum padėjo tokį naują tarptautiškumo impulsą duoti. Tai pirmiausia atsirado, kaip žinot, tokie dalykai plačiaja prasme universitete, kaip kreditų sistema, kaip bakalauras, magistras, daktaras, šitie dalykai atsirado. Bet konkrečiai Pyteris Jensenas, tai buvo labai didelė pagalba įsteigiant aplinkosaugos inžinerijos institutą, ką šiandien girdėjau. Tai buvo labai svarbu. Jenseno iniciatyva KTU buvo suorganizuota modernizavimo konferencija. Po šios konferencijos universitete buvo pradėta įgyvendinti trijų pakopų aukštojo mokslo sistema, įdiegta modulinė kreditų studijų sistema.